Labas vakaras, jūs žiūrite dviračio žinias. Lietuvos prezidentui Gitanui Nausėdai pradėjus sakyti kalbą jungtinėse tautose, Rusijos ambasadorius mažais skubriais žingsniukais binzi-binzi paliko salę. Versijos, kodėl jis taip padarė? Išsigando, suviduriavo iš išgaščio, išsigando iki viduriavimo, mes tiksliai nežinome. Užtat tikrai žinome, ką pamatysite šiandien laidoje. Prie VRK durų kartoninėje dėžėje rastas sušalęs, šlapias, miaukiantis kandidatas į Seimą. Antibiotikai vis dar laukia Amerikos leidimo smogti į auksinio stafilokoko įtvirtinimus. Švietimo ministerija nustatė, kad mokyklose svarbiausia yra vadovai, o ne vadovėliai. Rinkimų debatuose kol kas neišgirdome nieko naujo. Nepamatėme irgi nieko naujo. Gal tik išskyrus Zuoką su dėžė ant galvos. Bet paskui jis tą dėžę nusiėmė ir tada vėl nebematėme nieko naujo. Bet gal politikai debatų formate tiesiog nespėjo išsakyti savo idėjų. Gal geriau kiekvieną partijos lyderį pakalbinti atskirai. Tuo šiandien ir užsiima dienos tema. Labas vakaras, čia dienos tema su Rita ir Meška. Kadangi vis mažiau dienų lieka iki rinkimų, mes kalbiname įvairių partijų lyderius, kad jums būtų lengviau išsirinkti iš visų blogybių mažiausia. Ir šiandien mes jums paruošėme tikrą dovanėlę, nes štai. Sveiki žiūrovai, aš kreipiuosi į žmonės, o ne į abonentinius numerius. Mes nesame tik skaičių rinkiniai. Asmens kodai, identifikaciniai numeriai, ar rinkimuose surinkti procentai. Mes esame žmonės. Artūras Zuokas, nors tas triukas su dėžė, tai toks dėžėvų jau darėte tai debatuose. Žiūrovams labai patiko. Politikoje labai svarbu įpakavimas. Priminsiu, kad čia yra dienos tema, o ne unboxing video YouTube, kur išpakuojami naujai iPhone'ai. Jau labiau, kad jūsų dėžėje nėra nieko naujo, tik senas Zuokas. Rinkimai yra kaip šokolado dėžutė. Niekuomet nežinai, ką gausi. Žiūriu į jūs ir galvoju, kad geriau būčiau paėmusi interviu iš alaus dėžės. Aš tik priminsiu, kad televizorius irgi yra dėžė. O jūs nuolat dirbate kalbančioje dėžėje. Turiu pripažinti, kad dėžė ant jūsų galvos buvo įdomiausias dalykas nutikęs rinkimų debatuose. Ir apklausos parodė, kad rinkėjams labiau patinka, kada jie nemato mano veido. Todėl dėžę naudosiu ir dažniau. Jums bent patogu? Labai, tai mano komforto zona. O kai nusiimu, tai iškart norisi mąstyti out of box, iškart ieškoti nestandartinių sprendimų. Gal jūs bent kartais pamastykite ir in the box? Kai esi dėžėje, gali būti kaip tas Šriodingerio katinas. Ir laimėjęs rinkimus, ir pralaimėjęs vienu metu. Sužinosi tik, kai išlysi iš dėžės. O kaip jums apskritai kilo ta mintis su ta dėžė? Aš namuose taip vaikštau. Patikėkit, kai turi žmoną smuikininkę ir mažą vaiką, tai norisi mažytės asmeninės erdvės, kur galėtum pabūti tyliai ir pats su savimi. Va taip. Paprastai žmonės į dėžę sudeda daiktus, kurie yra nebereikalingi. Sudeda ir išneša į garažą. Nebijote, kad ir jums taip atsitiks? Aš kaip tik sakau, kad tai yra gerų darbų dėžė. Į tokias dėžės dar galima susidėti daiktus, kai kraustaisi. Ar tai nesiunčia rinkėjams žinutės, kad pagaliau išsikraustote iš Lietuvos politikos? Visi geriausi dalykai į mūsų namus atkeliauja dėžėse. Tik priminsiu, kad apelsinų dėžėje kažkada atkeliavo toks sovietinis nesusipratimas, kaip čia buraška. O dabar dėžėje randame jūs, kaip kačiuką prie durų. Ir iškart norisi mane priglausti, rūpintis manim, auginti mane. O atiduoti į prieglaudą, ką mums penktą koją? Aš kažkada visą Jono Meko palikimą išsaugojau va tokiose dėžėse. Ateis laikas ir šita dėžė pateks į Lietuvos istoriją. Toks jausmas, kad mes ne televizijoje, o pašte esame. Pakalbėkime apie jūsų partijos politinės vertybės. Paprastai politinės pažiūras mes esame įpratę sudėlioti į atskiras dėžutes. Tik ne mes. Visos mūsų pažiūros ir ideologijos telpa į vieną dėžę. Kada nors, kur nors, ką nors, kažkada nors, bet ką nors laimėti.
prognozuoju, kad vėl jūsų svajonė suduž. Laimiai turite juodąją dėžę, tai galėsite sužinoti, kodėl sudužo. Jūsų pašaipos man kaip muzika. Teskite, aš jaučiuosi kaip muzikinėje dėžutėje. Tiesiog norėjau pasakyti, kad atrodo liūdna, kad viskas, ką partija gali pasiūlyti rinkimams, tik kartoninė dėžė. Svarbu ne dėžė, o kas joje. Visai kaip pas Volto kurierius, bent ten bent jau būna suši ir kebabai, o ne pagyvenęs politikas. Man nepatinka šitas interviu. Reik pakuotis. Ačiū, kad užsukote. Čia buvo Artūras Zuokas su dėže. Jūs žiūrėjote dienos temą. Iki. Ne, meška. Iš tos dėžės tau gera būda neišeis. Mauzeriukas, jūs baudžiamąjį kodeką esat skaitęs? Kodeks. Kodekas. Taip ir sakiau. Kodeką man sakė. Jokiuosi juostas jau senai šiukšly. Gerai, nu esu biški bandęs darbiniais reikalais pasižiūrėti, nu kas atsitiko. Nu, va teisingai, jūsgi 1993 dirbot kokiai štai regioniniai žiniasklaidos teleformai ir tyriamosios kriminalinės žurnalistikos šito Filadelfijoje. Nu, tai jūs tikrai man pagelbėsit. Vat sakykite kaip ekspertas, kokios yra nuobaudos prie tai, nu, numatytos šitam baudžiamajam kodekse, už svajonės nužudymą. Kaip čia ką tik pasakėt, svajonės nužudymą? Taip ir pasakiau. Už svajonės nužudymą organizuotojų grupėj iš chuliganiškų paskatų itin iškreiptų žiaurių ir visuomeniai pavojingų būdų. Skamba baisi, bet Sūrski turiu patį nuvilti, baudžiamajam kodekse tokio straipsnio nėra. Nu, tai aš taip ir nujaučiau. Valdžiukė savo purviniems juodiems darbams buvo pasiruošusi iš anksto. Tai jeigu aš teisingai suprantu, tai valdžia nužudė kokią tai jūsų svajonę. Nu, tai neišvengiamai. Jūs bet girdėjot, kas buvo padaryta su sodo nameliais. Tai kas buvo padaryta? Nu, taigi buvo priimtas įstatymas, kad anksčiau dabar negalima bus, žodžiu, karočia. Nu. Iki 50 metrų ploto dabar sodo nameliai galės būti. Anksčiau buvo iki 80 metrų ploto. Nu, bet žiūrėk, gerai. Kas tau sakė, kad aš baigiau? Maža to dabar sodo namelis galės būti tik tais 5 metrai aukštis namelio. Anksčiau buvo iki 8,5 metro. Ir jūs norite pasakyti man, kad čia nėra nužudymas svajonės? Nu, tai dabar galiu atsakyti. Nu, bandykit, gal pavyks. Gerbiamas kolega. Čia yra genocidas! Nu, gerai, teskite. Mielas Sūrski, šitie jūsų įvardinti ribojimai galioja sodo namelėms, statomiems be papildomų projektų ir leidimo. Jeigu jūs nori didesnio, tai mielai prašom, bet tik išsimkit leidimus. Ne, nu kaip jūs nesuprantat? Sodo namelis turi būti statomas iš akies. Nes, nu, kitaip jisai nepraranda visą romantiką sodo namelio. Nu, suprantat, tiek to. Tai, nu, jeigu jau ten koks yra planas jam, nu, tai geriausiai atvejais turi būti pabražytas ant gardono dėžės nuo bavalinės. Nu, gerai. Na, tai aš dar vieną tokį klausimą turiu. Kiek kvadratų jūsų namukas? O, ką jūs čia su pristatytų senelio strybo priestatu, tai čia jau kur tais visi 28? Metroje, ne. Gerai, o koks aukštis? Nu, tai skaitau, bus koks metras 20, nu, kaip lopėto sūgio. Nu, bet čia, žiūrėkit, visai patogu yra, ypač, nu, jeigu esi mažas žmogutis arba esi didelis nykštukas. Nu, arba kaip pelė, kaip mano atveju. Va, tai aš ir norėjau įrodyti. Tai turint omeny, kad pas jumis koks jis dabar namukas yra, tai jums tie 5 metrai aukščio ir tie 50 kvadratų, tai čia atrodytų kaip nepasiekiama svajonė, nes didesnį namą jūs čia taip ir turbūt ir nepasistatysit. Mauzeriukas, jūs taip ir nepagavo tą esmės. Svarbiausia, ne kokį namuką aš noriu pasistatyti, o svarbiausia, kokį aš namuką svajoju pasistatyti. Tai jūs, vat, kai man kriminalinio žinovas kodekso, pasakykit man, kur yra straipsnis, kuris draudžia svajoti. Tokio baudžiamajam kodekse nėra. Oi, režisorius iškirpkit šitą vietą, to dar valdžiukė prisigalvos kažką. Šitie. Nauja analizė parodė, kad pasaulis susiduria su atsparumo antibiotikams krize. Tai reiškia, kad vis daugiau bakterijų darosi atsparios antibiotikams.
Ir taip yra todėl, kad antibiotikų vartojame per daug, vartojame netinkamai ir bakterijos išmoko prie jų prisitaikyti. Plačiau mūsų reportaže. Esame prie gyvybės mokslo centro, nes mūsų gyvybės yra pavojuje ir net mokslas ne visada gali mums padėti. Tai dabar, kai jau pasigarsinote televizorius, nes jau pasidarė labai įdomu, tai aš ir pasakysiu, mes kalbėsime apie bakterijas. Vis daugiau bakterijų tampa atsparios antibiotikams ir tai vadinamos superbakterijos. Apie tai mums papasakos medicinos, nežinau, net ir medicinos mokslo daktaras Jonas Basa. Ne tas, kurį pagalvojote, Jonas Basanauskas. Taigi, mokslo daktarė, ar tikrai egzistuoja superbakterijos? Taip, taip. Vieną kaip tik ir turiu parodyti. Štai, šią vieną turiu. Va, vieną subakteriją turiu, va. O tai klausykit, jinai yra šitam stiklainėje? Taip, vieną pavyko pagauti. Na, vienas ligonis čiaudėjo, tai aš taip greitai grėbiau pirmą pasitaikiusią stiklainį, pakišau jam po nosį ir viena ta subakterija pateko į vidų. Tai aš tada greitai dangtelį gavau, užsukau, štai ir turime vieną egzempliorių. Kažkaip, žinokit, nieko nematau. Tai ir negalit matyti. Čia juk bakterija. Tai jos ir negalime matyti. Vat ką jūs matote, tai čia yra tie kakalai, ekskrementai. Pagal juos mes pasveriam ir sužinom, kokio dydžio yra bakterija. O vat čia yra gana nedidelė subakterija. Vat būtų didesnė, tai žinokit, čia stiklainis nepadėtų. Vat sudaužytų stiklą ir... Va, šitą dar nesugeba sudaužyti. Kažkaip... Būna ir didelių subakterijų. Taip, taip, yra. Tai superbakterijos. Nu, jos ne tai, kad antibiotikai neveikia. Jį juos, tos antibiotikus tiesiog ima ir suvalgo. Vat jeigu jum įdomu, tai vat baisiausias bandymas buvo atliktas vienoje Kinijos laboratorijoje. Palaukite. Taip, tai... Ten pelės užaugo, pas pelės viduje buvo tokia bakterija, kuri užaugo iki tokio dydžio, nu kad ten jau nebe bakterija, o nu toks bakterieras visas toks pasidarė. Ta bakterija, tas pelės tiesiog išgaudė, nu papijovė, kaip sakant, kaip vyksta viskas. Žodžiu, prisiveja bakterija tą pelę iš nugaros, užšoka ant jos, taip nepastebimai, ir tada vat kanda į sprandą, ir tada papurto ir numeta tą pelę vat gatavą į šoną. Galva ten, o kūnas ten. Bakterija, peliuką, už sprando. Labai didelė buvo. O kas tada? Nupylė ją. Nu, kitaip tariant, nušovė ją. Nu, antibiotikai prieš ją yra visiškai neveiksmingi, o kito būdo kovoti su gyvaja gamta, na, negu tas, kur aprašė Biliūnas, tiesiog nėra. Nu, teko šaut. Kodėl bakterijos tampa vis atsparesnės antibiotikams? Taip, yra kelios priežastys. Sakyčiau, pirma, tai mes per daug naudojam antibiotikų. Ir bakterijos tiesiog prie jų priprato. Vat pavyzdžiui, amoksiciliną ryjam kaip cukriuką prie arbatos, ar ne? O dar yra kokių kitų priežasčių? Na, antibiotikų vartojimas gyvulininkystėje. Gyvuliai yra tiek privaromi antibiotikų, kad suvalgyt, pavyzdžiui, na, tris kepsnius, tai bus tas pats, kaip gautum vieną švirkštą su polimiksinu. Tai kaip suprantu, mūsų aplinkoje yra tiesiog per daug antibiotikų. Na, bet suprant, ir tie antibiotikai. Na, gerai, čia mano tokia asmeninė nuomonė, kažkokie nebe tokie kaip anksčiau. Vat pavyzdžiui, vat man toks jausmas, kad didžiosios farmacijos kompanijos kažkaip tai, vat kažkaip silpnesnius antibiotikus gamina. Tai ar jie skiedžia, ar ką jie ten daro, aš nežinau, bet pavyzdžiui, anksčiau aš pamenu, vat prisiminkite, užtekdavo vienos plataus veiksmo spektro tabletės, tai nuimdavo niežulį, kosulį ir sifelį. O dabar vat kažkaip geri tuos antibiotikus kursas po kurso, vat savijauta kažkaip negerėja. Aha, nes bakterijos tapo atsparesnės, ane? Nes bakterijos yra kaip rusų kariai. Tu jos muši, o jie vis tiek eina ir eina. Ir svarbiausia, kad nesibaigia.
Aha, nes antibiotikai neveikia, ar ne? Nes tiesiog bakterijos pasidarė nieko nebiotikais. Aha, gerai, mes gal grįžkime prie jūsų teorijos. Jūs sakėte, kad anksčiau antibiotikai buvo stipresni. Taip, taip. Antibiotikai pagaminti iki 1990-ųjų, man atrodo, kad buvo tiesiog, na, macnesni. Todėl atsiminkite, kad babytės vaistinėlėje galbūt slepiasi dar tikras lobis. Ne auksiniai žiedai, ne grandinėlės, ne moneta ten su caro Aleksandro profiliu yra tikroji vertybė, o sena bonkutė su tetraciklinu. Žinok, darosi net truputėlį baugu, o tai antibiotikams atsparios bakterijos gali iš vis virsti į apokalipsę ir išnaikinti žmonių. Fa! Ša! Žinokit, kaip čia pasakyti, nežinau kaip visa žmonija, bet vat inteligentija tai tikrai gali suvalgyti. Vat žiūrėkit, tuberkuliozė, arba kitaip tariant, na, džiova, ar ne, kurią sukelia bakterijos, jau buvo gerokai išredinusi inteligentų luomą Lietuvoje. Vat prisiminkime, Kudirka, Biliūnas, tasai, kaip jisai, Janonis. O atsakykite man, ar mokslininkai ieško būdų, kaip kovoti su tom, kaip atrasti būdą kovoti prieš tas superbakterijas? Taip, taip, mes ieškom, mes labai ieškom. Mes norime atrasti tom superbakterijom super antibiotikų. Ir žinau, kad prie to dirba ne viena laboratorija. Oi, kaip gerai, labai truputėlį nuraminote. Kiek esate pasistumėję tos super antibiotikų paieškų link? Tai, žinokit, pasistumėję esame nemenkai. Taip, mes turime jau pavadinimą Čakas. Nu, kaip Čakas Norisas. Nu, yra mūsų toks įkvepėjas, nes prieš jį neatsilaiko niekas, net bakterijos. Prieš mūsų super antibiotiką neatsilaikys jokia super bakterija. Ša, sakiau, ša. Atiduosiu tave Čakui. Mes taip jokaujam. Tai galiu kalbėti? Dėkojame mokslų daktarui, bakteriologui Jonui Basa... Vos nepasakiau, Jonui Basanauskui. Ačiū. Oi. Kas yra? Oi, dabar atsargiai. Ką daryti? O dabar atsargiai, dabar lietai, tik nesumindom. Atsargiai, traukimas. Greitai, labai, labai lietais judesiais. Viena laimė, žinokit, kad bakterijos, jos beveik nieko nemato. Jos tik tai labai gerai užuodžia. Dėl to jūs nekvepuokit, kad neįtų blogas kvapas. Tiesiog nekvepuojam. Operatoriu, ką jūs darot? Jūs irgi bėgit. Einam, bėgam. Dabar jau nebematys. Dabar jau greitai. Varam. Sūrski, pakalbėkime apie mūsų valstybės skaudulį. Mokykloms vėl trūksta vadovėlių. Atleiskite, kur čia skaudulys? Nu tai mokykloms, mokytojams, mokiniams. Visi trys atsakymai yra neteisingi. Vienintelis skaudulys tai čia yra spaustumai, nes negauna užsakymų. Na tai kaip mokiniai be vadovėlių? Vaikai vedo vadovėlių yra šiuolaikiškai, sveikuoliškai ir... Pamiršau žodį. Tvariai turbūt. Nu va, tvariai, tai. Tai sveikuoliškai. Na, ar jūs bent žinot, kiek tai vadovėliai sveria? Prikraukit moksleivių į šitą kuprinę vadovėlių ir pažiūrėkit, jam stuburas iškrypsta taip pat. Ir iki abiturientų jis jau iškrypulius, nu, stuburų jau nebetinka karuomenį. Nu, dar paminėjome tvarumą. Priminsiu jums tada, kad neatsiema vadovėlio atributika yra aplankalavas. Taip? Aš jūsų paklausiu dabar. Jums maža plastiko mūsų pasaulyje? Jūs pažiūrėkit, visi anykščių šileliai seniai išvagoti ne tik pamestais unitazais, bet ir aplankalais. Ir aš paklausiu jūsų visų tur pačių ir žiūrovų. O kaip mes žiūrėsim į susisukusį ir uždususį aplankalę žuką, balinį vėžį, paskumą krevėti, ar būna krevėti? Kregždutė. Kregždutė. Jo, bet aš vis tiek neįsivaizduoju mokymosi be vadovėlių. Na kokia iš jų nauda iš viso? Vadovėliai buvo naudojami tik dviem dalykam. Pirma, pripiešti ūsiukus maironiui. Nu ir akinius dar irgi vienu. Taip pasmei, ir jam ir tam. Nu tai taip, ten jie du buvo. Taip, nu ir dar Stepanui Stasiui fanarą po akim. Nu mano vadovėlį, prisipažinsiu, irgi buvo biskutė apie paišyti. Nu tai, a ką jūs siūlat? Atsisakyti tos papirinės ketvirtainiškai supjaustų tos atgyvenos. Man mokykla labiausiai sekėsi fizinis. Va, ir ten jokių vadovėlių nebuvo. Nu, kaip tada mokintis? Tai viskas šiais laikais išmokstama iš YouTube'o. Aš per YouTube išsiaiškinau, kaip pataisyti tualeto bačioką, kaip išsitraukti dantį.
kaip užsirišti Gordijaus mazgą ant kabliuko. Aišku. Nu, bet tai vis tiek yra dalykai, kurie nu, neišmokstami, neįsivaizduojami be vadovėlio. Nu, pavyzdžiui. Chemija. Serialas Bręstantis blogis vaikams sukėlė susidomėjimą v chemiją žymiai didesnė negu visi pasaulio vadovėliai ir ta Mendelejevo lentelė. Nu, tai kaip mokintis, pavyzdžiui, geografijos? Nu, tai iš novatūro bukletų ir sekant Karolina Meškina Instagram'e. Ten tokios biologijos ir geografijos bendros pamokas pas ją gaunasi, nes jinai visų demonstruojasi savo biologiją, vis kitoj geografiniai aplinkoje. Tai jinai iš vis galėtų būti išrinkta metų mokytoja. Jūs tikrai taip nusistatęs prieš vadovėlius. Padarykime eksperimentą. Nu, paimkim vieną mokyklą ir ten 12 metų mokinkime vaikus be jokių vadovėlių. Aš jums garantuoju, kad po šitų 12 metų ta mokykla Serafino tose reitinguose aplenks net patį prabangiausią ir prestižiškiausią Vilniaus licėjį. A jeigu neaplenks? Nu, tai tada ir atspausdinsim naujus vadovėlius. Kas, kokia problema jums? Nu, tai jų nėra. Problemas tokios iš mūsų šiandien vadovėlinės naujienos. Oi, kaip gera valdžioje būti, juk valdžia, tai tarsi šeima. Nebaisi jokia suirūtė, kai politikė tarsi mama. Todėl Vilė Blinkevičiūtė mūsų taip kažtai mylima. Pensija močiutė ir anūkui eurą įduos. Kausis jį kaip liūtė už geresnę dalę tautos. Ar kada galėjome suabejot Vilyje? Ir todėl rinkėjai dieną naktį meldžia už ją. Dieną naktį pastangas deda jį už mus, kaip savo vaikus. O rinkimo sąrašus veda, kaip kokia mama žasiukus. Kito tokio partijos vado pas sosdemus niekad nebus. Viską jį pasvėrė prieš ateinančius rinkimus. Ir gal bus premjerė, na, o gal premjerė nebus. Vilės tvirtas žodis ir tą žodį jį pasakys, kai aiškiau atrodys ir kur eiti jai lieks širdis. Ir nereik čia kaišiot iš pilkų, kas ją puls, toli nevažiuos. Jeigu mes vadinam ją vilką, tai tik tai iš meilės didžios. Juk tiek metų Briuselį vilko naštą ji savos pareigos. Europarlamentas ten atlyginimai geri, bet kai kartais dirbti vyniai turi. Tas Briuselio oras rodos net lengviau te kvepuot. Nuolat kyla noras Lietuvą vis pakritikuot. Tas Briuselio oras ir tie metai bėgantys greit. Ir tos aiškus noras Briuselį į pensiją eit. Ir tos aiškus noras Briuselį į pensiją eit. Ačiū žiūrėjusiems. Šiandien tiek dviračio žinių. Dar tik pridėsime vieną žinią, kad rytoj yra pasaulinė turizmo diena. O kadangi mes esame tokie lyg ir gidai po naujienų žemėlapį, tai iš dalies tai ir mūsų profesinė šventė. Bet net ir per šventes mes dirbame, todėl sekmadieniui paruošime naują savaitę su dviračio žiniomis laidą. Tada ir pasimatom. Iki.